Čia Lietuvos radijas pradeda ryto garsus. Šiose žiniose girdėsite. Mūsų radijo tiesioginėje transliacijoje groja Lietuvos radijo ir televizijos. O dabar turime tiesioginį ryšį su parlamentu. Mūsų korespondentai Lietuvoje pateiks karščiausios naujienos. Didžiausias dėmesys kultūrai. Įspūdingiausias savaitės kultūros įvykiai ir susitikimai. Visa valanda geriausios pop muzikos. Visa tai per Lietuvos radiją. Lietuvos radijas. Pasaulis tavo namuose.